Panevėžio kolegijoje jau 8 kartą vyko tarptautinė konferencija, kurios metu pranešėjai iš Lietuvos ir Europos dalinosi įžvalgomis apie globalizacijos poveikį technologijų, biomedicinos ir socialinių mokslų srityse. Tai buvo pirmoji konferencija, kada mes turėjome nuotolinius pranešėjus ir plenarinis posėdis buvo labai toks atraktyvus ir išskirtinis. Šiaip konferencijoje dalyvauja daugiau kaip 20 institucijų mūsų partnerių ir užsienio partnerių pranešėjai. Iš šiais metais dalyvavo iš Lenkijos, Latvijos, Turkijos, pirmą kartą turėjom iš Gruzijos, iš Sakartvelo pranešėją. Net ir esant pandemijai, globalizacijos poveikis išlieka, tad ir pasikeitus aplinkybėms, konferencijoje plėtojamos aktualios temos galinčios padėti tobulinti vykstančius procesus ar spręsti globalizacijos keliamus iššūkius. Tema yra mokslas ir studijos globalizacijos sąlygomis. Šiuo metu tos sąlygos ypač aktualios, nes pasaulis, kiek jis yra didelis, tiek jis tapo labai mažas ir visiems aktualus tas pats klausimas. Šiek tiek sutrukdė ir konferencijos organizavimą virusas ir pandemija, bet temos lieka aktualios tos pačios. Studijos, studijų pasirinkimas, pranešėjas iš Latvijos pristatė pranešimą, kur kalbėjo, kaip abiturientai, jauni žmonės renkasi studijas, kokias jie galbūt daro klaidas arba sprendimus. Pranešėjas iš Turkijos pristatė socialinių tinklų visą aktualiją šiuo metu esančią. Konferencija, manau, kad pavyko ir jokie virusai arba trukdžiai su judėjimu, apribojimais konferencijos nesutrukdė. Konferencijos medžiaga bus publikuojama tarptautinėse duomenų bazėse bei specialiame moksliniame leidinyje.